žinai, nu yra pirtis, nu tu ateini pirtis, ten, nu, sporto klube ir yra, nu tu pasitiesi rankšluostį visą laiką, ar ne? Nu yra parašyta, pasitiesi rankšluostį. Kad neišūdintum soliuką. Taip, neišūdintum soliuką, ar ne? Nes nebūna visą laiką šlapiai, paskui tu turi ateiti, man kas kažkieno tai sėdi. Ir sėdi kokie 8 žmonės ir tu ateini ir sėdi, ir ateina 2 su šlapiom plavkim ir sėdi ir dar garsiai šneka. Ja, ja. Kur visi nori atsipilti. Ir tu sakai, ir sakai, atsiprašau, bet reikia pasitiesti rankšluostį. Ja. Ir jie man sako, a pačimu? A pačimu nada? Sakau, aš nežinau, sakau, tiesiog yra parašyta, ar ne taip? Ir tada tu pasitiesi rankšluostį. Sakau, visi, bet visi supranti tyliai ir įsigandę. Mm. Bet čia yra, ar mūsų tas, žinai, mes buvom vis tiek nuo to laiko, kur reikėjo visą laiką tylėti 50 metų. Taip. Nes aš nuvažiavau į Suomiją ir mūsų vienas iš mūsų atėjo su didelėm plavkiam į pirtį. Suomiai visi 8 sukilo. Sako, aš tik keliu kisti, bet lėktuosi. O kodėl? Laidą remia Meistro namai.